Justinas Marcinkevičius. Ašara Dievo aky, Lietuva, ką tu veiki? Nieko tavęs neprašau, tik nenutildama šauk. Volungė šauka žolė, akmenių kelio gale. Kelio pasaka. Kitados visi keliai į saulę ėjo. Vienas ilgas baltas kelias buvo. Jo į saulę ėjo, kas norėjo, kol ant kelių kelias nepargriuvo. Ir dabar jisai ant žemės rangus, iš tos skausmo skaudžiai susiraitęs, reikia kelią vėl paimti už rankus. Vėl prikelti jį ir į saulę eiti. Baladė apie prarastą ėriuką. O kažkas visekiauja iš paskus. Kaip tave pamatyti, kaip? Jeigu visos vaikiškos pasakos jau užaugo, kaip ir vaikai. Ir nubrido į kitą krantą ir tikriausiai jau neparbris. Ten dar gležna žolytė kramto švelnė Vilnių ėriukų būrys. Aš kasdien juos skaičiuoju iš tolo ir matau vis, kad vieno nėra. Kur tos pievos, kur tie tolai, kur ta žemė, kur ją miela. Kur dabar man ieškau to vieno. Tik tai vieno, o ne visų. Juodos naktis ir baltos dienos verkia mažo ėriuko balsu. Tai jisai man sekioja iš paskos, geria lietų iš mano pėdų. Mažas toks iš vaikiškos pasakos, švelnė Vilnis toks, net graudu. Jeigu jį pamatysit žmonės, neapmėtykit akmenimis, juk tai vaikiška mano svajonė, tai tikėjimas mano jumis. Kad jau raides išmokom pavadinti, mėginkime sudėti pirmą žodį. Klausykiteis gerai, širdim klausykit. Kai tarsi šitą žodį, tai ant lūpų pajusite medaus ir kraujo skonį. Išgirsit volungę prieš lietų šaukiant, užuosit šieno ir liepynų kvapą, regėsit baugų debesio šešėlį per lauką bėgant. Taigi, pamėginkim. L, je, bus, lie, t, u, bus, tu, v, a, bus, va. Kartokite, kartokit ir klausykit. Lie, tu, va. Dar kartą visi kartu. Lietuva. Labai gerai.